Man atrodo, kad kultūros namai yra gamta. Yra erdvių magija, yra erdvinės apeigos architektūra. Pirminė ta erdvė. Pirminė erdvė reiškia, kur atsiranda man atsiranda pirminės palaikymas architektūros. Tikiu ir įsitikinu vis, kad reiškia tylesnėme kalbėjime netasakime užuominoje daugiau talpos yra. Daugiau talpos yra, kas baisi gerai nefotografuota, labai realistiškai parodyta. Man kažkaip to, tos kalbos, to įdomumo, to atradimo potėpius, kuris buvo laisvai užteptas, jisai nubėgo, jisai davė užuominą į vėlgi tą vertikalę, į tikėjimą, į ryšį tarp viršaus ir apačios. Tai tas autoportretiškumas, jis žinoma susijęs yra su erdve. Su erdve ir su vidiniu peizažu. Aš jeigu sakau, kad esu juodas realistas, tai turiu mintį, kad tapau vidinius peizažus. Ten nėra langų, arba yra tik tas keli, todėl ten paliktas tos tarsi žvakės apšvietimas šiltas. Ten yra žemės reikalai, ten yra kalno vidaus reikalai, o čia yra tas link viršaus, link medžių viršūnų, link debesų. Tokia šviesi skaidri dangaus saulės liečiama. Čia galbūt yra ne koksai vienas paveikslas, bet vadinasi dangaus miškas. Ar gali būti danguje miškas? Gal gali aš jį įtariu, aš prie jo potėpiais lėčiuosi. Tas glaudžiam tokiam ryšį, taip, tas draugiškumas su erdve. Man labai svarbus. Žinoma, kai kurie dalykai galbūt man netinka. Netinka, neskamba su to, ką aš noriu padaryti. Aš juos ir perkuriu iš dalies. Reiškia, kur sukaupti dėmesį, kur reiškia, kur kaip tik jį atleista dėmesį, kur nukreipti dėmesį, tai ta tas dirigavimas jisai ir architektūros dalis, bet ir meno. Čia buvo įdomus tokie pirmi pastebėjimai, kad lankytojų, kad čia didelės erdvės, nes, sako, anksčiau tai pratė, kad paveikslai daug maž aiškiai žemiau negu žmogaus akis, taip išdėstant. O čia kiti paveikslai. Ir patys trimetriniai paveikslai, bet jie dar pakelti yra.
dar į antrą tiek aukštį. Tai tas pakelimas galvos šitoje vietoje, man atrodo, visiškai sveikas, tinkantis. Nuo žemės pakelimą, kodėl tas miškas aiškiai. Supranti, kad tai tu tą įtakoji, tą veikį ir su laikina architektūra, su laikina tapyba ir su tarsi mažiau laikina, labiau amžia. Tą supranti, dėl to yra labai ir ta tokia, aš jaučiu tą atsakomybę. Ne tik estetinė, bet ir etinė. Žinoma, tai susiję yra su tam tikru mokymu. Tiesioginį mokytojo darbą, bet ir kiekvienas mūsų žingsnis judesys ar tas kalbėsys, kuris dabar vyksta. Jis man taip sieja su tą atsakomybę.